Labas, aš Bitis Profažygis. O čia Huawei Watch 4 ir Watch 4 Pro. Šie išmanieji laikrodžiai įkvėpti žvaigždžių. Kodėl? Tuoj papasakosiu. Du laikrodžiai, du skirtingi dizainai. Watch 4 yra lengvesnis, plonesnis ir atrodo moderniau. Tuo metu Pro modelio išvaizda labiau klasikinė. Žinoma, skiriasi ir įrenginių dirželiai. Watch 4 turi fluoro elastomerinį juodą dirželį, kurį itin patogu mūvėti net sportuojant. O Pro modelio rudos spalvos dirželis yra odinis. Prisipažinsiu, pastarasis man patinka labiau, nes puikiai dera prie klasikinio stiliaus aprangos. Beje, laikrodžių dirželius galite keisti. Tik atkreipkite dėmesį, kad jų plotis būtų 22 mm. Ar pastebėjote, kad daugelis šiuolaikinių prabangių išmaniųjų laikrodžių ekranų rėmeliai yra itin siauri? Ne? Žinokite, dabar tokia mada, o nuo jos neatsilieka ir šie Huawei gražuoliai. Watch 4 korpusas pagamintas iš nerūdijančio plieno. Na, o dabar priartėkime prie žvaigždžių. Pro korpusas pagamintas iš net ir kosmose naudojamo aeronautikos klasės titano. Taip, išgirdote teisingai. Be to, šis laikrodis turi prabangų ekraną, kurį dengia sferinis safyro kristalas. Dėl šių įrenginių savybių jo puikia išvaizda galėsite džiaugtis dar ilgai. Kad jau užsiminiau apie ekraną, turiu pasakyti, kad abiejose laikrodžiuose jis yra vienodas. Pakankamai didelis ir aukštos raiškos. Vadinasi, gavus pranešimą nereikės prisimerkti. Be to, AMOLED ekrano technologija užtikrina, kad jo rodomą vaizdą puikiai matytumėte net ryškiai šviečiant saulei. Negana to, ši technologija taupo laikrodžių baterijų resursų, kai ekrano vaizdas yra tamsus. Oho, tik pažiūrėkite! Vos prisijungę iškart matome tokį ciferblatą. Neslėpsiu, jaučiuosi kaip astronautas žvelgiantis į Žemę iš žvaigždyno. Tiesa, mūsų planeta taip rodoma ne šiaip sau. Matote šį mažą mėlyną taškelį ekranų viduryje? Esame būtent čia. Na, o jei dar pasuksite laikrodžio karūnėlę, išvysite, kaip Žemė atrodo pasirinktą valandą. Nežinau kaip jums, bet man šis vaizdas kai ką primena. Ak taip, Apple išmanių laikrodžių ciferblatą. Jei jums kyla klausimas, kaip dažnai įrenginius reikia krauti, Watch 4 neišsikrauna iki 3 dienų, o Pro modelis iki 4,5. Išbandžiau pats, tai išties geri rezultatai. Tiesa, pats Huawei teigia, kad Watch 4 baterijos maksimalus veikimo laikas yra iki 14 dienų, o Pro modelio net iki 21 dienos. Nors šie skaičiai skamba kaip iš kosmoso, galiu atskleisti paslaptį, kaip juos pasiekti. Pasirengę? Viskas, ką turite padaryti, laikrodžiuose išjungti nuolat veikiančias funkcijas. Tam tai reikia pasirinkti itin ilgą akumuliatoriaus veikimo trukmę. Kaip matote, šių modelių valdymas intuityvus. Jie turi jutiklinį ekraną, reaguojant į prisilietimus ir karūnėlę. Ją valdyti laikrodį ne tik patogu, bet ir neįtikėtinai lengva. Štai, sukdami šią karūnėlę, meniu rasite norimą funkciją, o ją pasirinksite, ekraną paprasčiausiai palietę. Bakst ir viskas. Tiesa, laikrodžiai po karūnėlę turi dar vieną mygtuką. Ji paspaudę išvysite krintančią žvaigždę, kuri išpildys visus jūsų norus. Na, gerai, juokauju. Iš tiesų, šis mygtukas atlieka greito meniu funkciją, kurią galima pritaikyti pagal save. Aš pasirinkau orų prognozę ir sveikatos stebėjimą, tačiau galima nustatyti ir kitas programėlės ar funkcijas. Beje, šios serijos Huawei laikrodžiai draugauja su visomis telefonų žvaigždėmis. Dėl to jie puikiai sutaria tiek su Android, tiek su iOS telefonais. Kad ir kokį išmanųjį naudojate, Xiaomi, Honor, Sony ar kitą, šis laikrodis bus vienas iš geriausių pasirinkimų. Kodėl? Nes jis palaiko eSIM paslaugą. Su šia paslauga skambinkite draugams, skaitykite ir rašykite žinutes. Naudokite navigaciją ir klausykite muzikos, net jei telefono nėra šalia. Man asmeniškai tai itin praverčia sportuojant. Kaip daugelis šiuolaikinių išmanių laikrodžių, taip ir Watch 4 įrenginiai yra tarsi asmeniniai sveikatos asistentai. Pavyzdžiui, jie matuoja odos temperatūrą, deguonies kiekį kraujyje, širdies ritmą ir gali pasigirti elektrokardiogramos funkciją. Šių Huawei įrenginių žvaigždynė spindinti pažiba – arterijų standumo aptikimo funkcija. Tikimybė ją rasti kituose laikrodžiuose tokia pati, kaip naktį danguje ieškant pačios mažiausios žvaigždės. Kaip ir minėjau, Huawei Watch 4 serijos laikrodžiai įkvėpti žvaigždžių. Jie turi daug naudingų funkcijų. Ryškų ir pakankamai didelį ekraną, draugauja su visais telefonais ir dar palaiko eSIM paslaugą. Tiesa, Pro modelis yra kiek pranašesnis, nes turi ilgiau neįsikraunančią bateriją, taip pat patvaresnį korpusą ir sferiniu safyrų kristalu dengtą ekraną.
Tiek apie Huawei Watch 4 išmaniųjų laikrodžių seriją. Nepamirškite prenumeruoti mūsų YouTube kanalo ir paskambinti varpeliu, kad naujausios mūsų apžvalgos jūs pasiektų pirmosios. O aš sakau, iki.